Nors Rokiškio kultūros centras didžiojoje salėje turi galimybės rodyti kino filmus, anot kultūros centro vadovų, filmų rodymo kokybė kino teatrams neprilyksta, tad ir seansai čia vyksta gana retai, o rokiškėnai ne visuomet mato pačius naujausius ar populiariausius filmus. Tačiau jau greitai situacija gali pasikeisti. Į kultūros centrą kreipiasi investuotojai, norintis regiono gyventojams kiną padaryti prieinamesniu ir profesionalią kino salę įrengti tiesiog kultūros centre. Į mus kreipėsi kino teatro Pasaka atstovai dėl galimybės Rokiškio mieste įrengti profesionalią, gerą kino salę ir pasiūlyti Rokiškio miesto gyventojams, rajono gyventojams ir svečiams kino seansus. Buvom susitikę su kino teatro Pasaka atstovais, aptarėm galimybės, apžiūrėjom mūsų infrastruktūrą, mažąją salę, didžiąją salę ir sulaukėm pasiūlymų būtent iš jų pusės, ką jie siūlo, kuriam laikui, kiek investuotų ir taip pat pateikėm savo pamąstymus ir tiesiog šiuo metu vyksta derybos, žiūrim galimybės, kiek tai mes galėsim pateisinti jų norus ir lūkesčius, kad derėtų su visa kultūros centro veikla. Anot kultūros centro vadovės, investuotojai kino salės įrengimui skirtų apie 100 tūkstančių eurų, tačiau dar reikia suderinti ne tik investuotojų, bet ir kultūros centro poreikius. Šiuo metu salėje, kuri yra tinkamiausia kino teatrui, suplanuotas ne vienas renginys, kurių laikas ateityje nebejotinai sutaps su kino seansais. Šiuo metu kultūros centras demonstruoja kinus, tiesa, mes negalime lygiai grečiai vienu metu su geriausias premjeras parodyti, kaip rodo Vilnius, Panevežys ar Kaunas, ar kiti didieji miestai. Vėliau mes tuos kinus atsivežame. Tiek, kiek mes to kino demonstruojame ir rodome, lankytojų skaičius nėra labai didelis. Žmonės visai drąsiai Rokiškio miesto gyventojai vyksta ar į Uteną, ar į Panevežį, ar į patį Vilnių žiūrėti kino. Todėl pasakyti tiksliai, ar tas poreikis yra pakankamas, būtų sudėtinga. Galim tik numanyti, kad toksai maršrutas, kelias, kai atsidarys baseinas, sakykime, kad atvykau į baseiną ir toliau nuvėjau į kiną arba pabuvau kine ir einu į baseiną, galėtų kaip ir pasiteisinti. Tačiau investuotojų siūlymui rajono vadovai pritarė ir tikimasi, kad kompromisas bus rastas. Džiugu tai, kad pas mus visgi atsiras kino teatras. Manau, kad šitas menas turi perspektyvą ir jisai įdomus, patrauklus, ypač jaunimui, žmonėms, kurie po darbo nori pailsėti, pasižiūrėti tikrą kiną, gerą garsą, gražią aplinką. Manau, tai labai svarbu. Jei investuotojai ir kultūros centro vadovai sutars dėl sąlygų, kino teatro įrengimo darbus būtų galima pradėti jau šiemet.